Nu ką, pradėsim. Taigi, sveiki visi. Ir iškart pasakau, kad tai yra tiesiog, konkrečiai yra mano nuomonė, mano išsakoma nuomonė. Ir tai gali nesutapti su kitų žmonių nuomonė. Ir jinai gali skirtis, nuo to aišku įdomiau, ir parašykite komentaruose patys, ką jūs manote apie tai, ir būkime atviri dalintis visko, ką man. Dabar tai, kam pašmenčiu šitą video. Žinom, kad pasaulyje, tiek pasaulyje, tiek pas mus Lietuvoje tas pats. Iš tiesų, atvirai pasakyti, yra viena tvarka visame pasaulyje. Ir kaip vyksta viena šalyje, taip vyksta kitoje, taip vyksta ir pas mus. Visų pirma, gavau nesinai bet informaciją, kad yra žodžiai taip žlugdomas bažnyčios konkrečiai, ir nevardinsiu kokie dėl jų pačių anonimiškumo, ir nustatome COVID-19 teigiami testai, kaip kažkur mačiau neseniai neštumo testą nupirkti. Tai šitą netumėte. Ir tipo, tokiu būdu uždaromos bažnyčia, tokiu būdu atitraukiami žmonės, kviečiami likti namuose, saugumo sumetimai, tarambaram, šarambaram. Žodžiu, bet kas iš tikrųjų vyksta? Kad ir kaip būtų sunku priimt, suvokt ir pagalvoti, kad gali būti, būtent mes gyvenam to laikotarpiu, žodžiu, vyksta taip. Atsiprašau. Gėrio ir blogio kova, kuri vyksta, aišku, jau N metų, bet jinai labai labai stipriai paaštrėjo. Ir vyksta kova tarp, jo, gerai ir blogio. Tai yra prisidengiant COVID-19 tuo visų virusų, porno virusų iš tikrųjų grimtai, siekiama sužlugdyti bažnyčios, jas sunaikint, siekiama žmonijos sučipuoti, tokiu būdu juos kontroliuojant, užgesinant pasąmonę, kuri yra tam tikras ryšys, ne tam tikras, iš tiesų, mūsų ryšys su kūrėju, su dievu ir visa kita. Nu, kitaip tariant, paversti žmonės bio robotais. Sunaikinti bažnyčią, nes bažnyčia maišo. NVO planam, tai yra naujosios pasaulio tvarkos planams. Ir siekiama pasaulį paversti ateistiniu. Kuo aš labai stipriai abejoju, kad įvyks. Nu taip, mums čia tokio nieko nevyksta, kad čia viskas eina tik tai į blogį. Tai yra čipavimai, naikinimai,
ir taip toliau. Bet nepamirškim vieno pagrindo. Dievas yra viską numatęs. Nu, kurie esi svarygi. Kas kam patogiau. Bet ir apie tai realiai yra pasakęs tiek šventam rašte, tiek kitur. Ir jo. Dabar prieikime šiek tiek prie kitokio aspekto. Nes iš tiesų atkyla klausimas, kam yra naudinga sunaikinti bažnyčią, sunaikinti tiesos kažkokį tai krislelį. Tos meilės nešimo krislelį. Aišku, dalis žmonių, kaip ir visuomet, atsiranda tokių, kurie pradeda aiškinti, kad tai yra satanistinė bažnyčia, kad tai yra šėtono tarnaujantis organas, kad tai masoninė, ten visokia kitokia iliuminatinė įstaiga, kuri realiai siekia, kad žmonės nesibūstų kontroliuoti ir pavergti. Bet tam, aišku, pasitelkiama to pačiu masoninė simbolika. Tuo pagrindu, kad aiškinama, kad čia bažnyčioje masoninė simbolika, čia tas, kur yra visa reginčioji akis, tai yra trejybė ir visa reginti Dievo Tėvo akis, aiškinama, kad tai yra iliuminatinė, ten dar visokia kitokia priskalvojama, bet pagalvokim iš kitos perspektyvos. Juk masonai, tiek masonai, tiek iliminatai, tiek visi kiti, jie patys pasiėmė iš kur visą šitą simboliką? Iš bažnyčios. Dėl to, kad bažnyčia 5 kartų anksčiau atsirado negu tie iliminatai visi kiti. Tad neskieskim nesąmonių ir neaiškinkim, kad bažnyčia pasiėmė iš iliminatų ir masonų. Adatėmis tokį kitokį. Nieko, mes nenusimatom bažnyčios istorijai. Bažnyčios visose tos aspektuose ir aiškinam savo hipotezės, kažkur tai prisiklausė ten kažkokios tai regresinės ar prisiskaitė kažkokių fantazijų. Bet čia biškį nukrypau į šoną ir žodžiu, kas už viso šito slepiasi? Tai yra tiek, kas slepiasi už karų, už bažnyčio žlugdymo, už žmonijos naikinimo. Tai yra realiai vienas ir tas pat žmogus. Nu, gal grupė, kokie ten keli. Tai yra šešėlinė vyriausybė, kas beje ir bažnyčia yra. Nepasakysiu konkrečiai kurioje vietoje, bet yra. Tai yra šešėlinė bažnyčia, šešėlinė vyriausybė, kuri švelniai tariant kontroliuoja. Pagal jų planą siekiama žmonijos visiško pavergimo. Ir ko pasekoje išeis taip, kad pagal naujosios pasaulio tvarkos planą turi nelikti bažnyčio. Visiškai. Ateistinė vyriausybė žodžiu. Bet kaip sakiau, to nebus. Jie šitą puikiai žino. Ir per
gazdinimo politiką, per masinės medijos melą. Per vis dar kol kas likusią įtaką žmonijos daliai, kurie tiki tuo siekiamą pavergimu tiesiai šviesiai. Ir nemanau, kad jų planuose yra kažkas, kas padėtų jį ir žmonėms. Pinigų norim. Prisipildyti kišenės reikia. Nesvarbu, kokia kaina. Tai žodžiu, einant arčiau esmės. Šita visa politika, COVID-19 tenai, ir visa kita, ir Black Lives Matter, ir visi kiti, tai yra bullshitas, nesąmonė. Siekimas sukelti chaosą ir sužlugdyti žmoniją. Dabar. Kaip vyksta visam pasaulyje, tai yra Italijoje, visur kitur nesvarbu. Tas pats ir Lietuvoje. Būkim biedni, bet teisingi. Tas pats vyksta ir Lietuvoje. Bet žmonės yra įsibaiminę, bijo. Vats be savo klausimas, ko bijo? Ko žmogus iš tikrųjų bijo? Bijo mirtie, bijo dar kažko. Be kad gyvenimas tęsis toliau. Ir iš to gyvenimo realiai ne pasibaigia. Tas žmonės kviečiu tiek tikinčiąją dalį žmonių, tiek ezoterikus, tiek plačiai mąstančią visuomenę. Biškį pamastyti. Atverti akis ir pamatyti tą tikrąją tiesą. Neaklai tikėti tuo, ką skelbia masinė medija, kuri programuoja žmonės. Bet tiesiog pasistengti pamatyti, kas už viso to slypi. O už viso to slypi totalus noras pavergti žmoniją. Bet ar tai vyks, ko neįvyks? Pamatysim artimiausią ateitį. Jo, šitą temą gana tokia rimta. Ir didžiai visuomeniai labai sunkiai priimama. Nes bijomasi atverti mintis, kad gali būti kažkas kitaip. Bijoma suprasti, kad žmogus yra žmogus. Ir kažkokia grupelė maža asmenų negali kontroliuoti visuomenės. Ir pabaigai. Viena iš mano ilgą laiką nagrinėtų, stebėtų veiklų, tai yra
mass medijos veikla. Šiuo atveju daug kas, žinau, kas skaito, žiūri, ypač vyresnio amžiaus. Mass medija, LRT, LNK, taip toliau, čia nesigilinsim. Tiesiog tiki žmonės tuo melu. Aklai tiki. Tuo žmonės biški pamastyki. Ir netikėkim aklai viskuo, bet klauskime, kiekvieną kartą klauskime, kas už viso to slypi. Ar dieniškai, ar pinigų norim. Kas didžiai visuomenė yra. Didžiai visuomenė tai šia tame kabutėse elitui. Tiek šešėliniam, tiek iškeltam viešumą. O visą tai, ką mes matom viešumoje, tai tiesiog marionetės paprasčiaus. Tai gal šiam kartui tiek. Ir dar kartą kviečiu, mąstykim, o ne aklai tikėkim.